kartą Sevilijoje. Šiandien turėsime mes dviračių dienelę. Jokūbas puikiai pasportuos. Jau pavyko išsinuomoti dviračius pačiai pirmoje vietoje, kur tik tai radau ir kur tik tai atėjom. Krem 2 euriukai. Grąžinti iki 19 valandos, ne? Taip, iki 19 valandos. Tai pirma vieta mūsų lankoma Sevilijoje yra turgelis. Jonytė labai nori va šito dragon fruit. Kokias pažiūrėkite braškis, kokia didžio jaučiu plasmasinio skonio. Nu gerai, arba nebūtinai. Gal jis ir geras, aš nežinau. Nežinau, kaip atpažinti. Drakono vaisius? Minkštumo, bet ne per daug. Tai gal ir bus geras. Na ką, biški prisijaukinam dviračius. Gavom čia velnių už eismo taisyklių pažeidimus nuo furisto. Važiuoja dviračių taku ir dviračių taką kerta gatvė. Tai pirmenybė yra gatvės vairuotojų, ne dviračių takui. Nu, nesąmonė. Na, koks čia daiktas. Andriukas išlaidauja 45 eurai, kad mes galėtume pakilti į šitą nuostabų objektą. Taigi, brangus televizorių žiūrėtojai, esame didžiausios pasaulyje medinės konstrukcijos viršuje. Ir mes čia matom nuostabius Sevilijos stogus. Apie inžinerinius instaliacinius objektus šitam grybe pasižiūrėkit. Turim filmavimo sistemą, tada žaibosauga įrengta, pasyvėja, kiek suprant. Ir netgi turim gesinimo sistemą sprinklerinę. Nu, medis ne juokas, jeigu užsidegtų, reiktų užgesinti staigiai. Tik kiekvieno tarpą yra instaliuota apšvietimas. Ir naktį jisai nusidažo kaip šiaurės pašvaistė šitas objektas. Na, čia daug reikalų pridaryta su juo. Na, pasižiūrim, ar čia laikomasi darbų saugos. Kur šalmai? Vyrukai tokiam aukštėje dirbat be šalmų. Techninę priežiūrą įvykdėm ką tik. Jaučiu, kad nepraėjo. Darbų saugos nepraėjo, netitiko reikalavimų. Da čia kažkoks filmas yra. Eisim pažvelgit, kas čia per filmas. Ką tik matėm patį tobuliausią miesto pristatymą. Vilniau yra tikrai kur pasistengti. Reikia patikslinti, ar tikrai medis. Medis, nu, medis. Bet čia kažkokias klijuotas plokštės. O, teisybės langas, dar žiūrėk, iš ko tas medis koks. Čia neteisybės langas, čia tiesiog priklijuoti kubai mediniai. Matai, čia klijuota mediena, čia faniera. Ir dar pažiūrėk, guma kažkokia padengta. Kaip įspūdis? Labai geras. Tikrai, čia buvo labai tokia, galiu pasakyti, verta tų 45 eurų šeimai tikrai. Tai štai atvykome prie Sevilijos katedros. Prieš tai čia buvo Maurų mečetė ir tik tai 15 amžiaus pradžioje buvo pastatyta katedra. Vaikai, einam į vidų? Ne, tik ne tas bažnyčios. Tai ir gerai, nes bilietus čia reikia iš anksto pirkti, o mes nieko iš anksto nepirkom.
universitete ir mes dabar atėjom be dviračių, prirakinom lauke, nes praeitą kartą išvarė su dviračiais. Tai šitas pastatas kažkur buvo pastatytas 16 amžiuje. Nu ir jo, jis senas. Mes esam Ispanijoje, Sevilijoje, prie tokio futbolo stadiono, kuris yra beveik pastatytas prieš 100 metų. Ir čia žaidžia Real Betis komanda. Prašau Vilnių pasakyti ir mums stoja. Stojam paryt truputėlį į pačią pirmą pasitaikiusią vietą. Kažkokia pizzerija tiesiog. Baisiai valkani. Dviračius va sukabinam tarpusavį, kad jeigu jau vogs, tai tegul visus pavogė. Aisim, biški baltymo papildysim pilvą. Antro kalėdų dieną, ką mes valgom, tai Jokūbas kirstelio su bulvytėm. Tėtė labai skanę pizzą, net aš valgau. Man ką tik atnešė vištos sparnelės, o Inta valgo salotos takos lėkštėje. Labai gerai. Salota taka. 5 žvaigždutės šitam restoranui. Šeimyninį desertą atnešė. Bet tai tikrai šeiminė, nes vienam. Plaza de España. Aikštė pastatyta 1929 metais ir savo formą, parodyk formą. Ir savo formą ji turi priminti platų glėbį, į kurį mes visi ir telpam, visi turistai. Paliekam dviratukus čia prie stulpo, va tokiai vietai. Ir einam apsižvalgyti.